dienos klausimas. Kągi, sveiki ir sveikos. Vasara baigėsi. Baigėsi katino dienos, prasideda, kas vaikų turi, mokslai, mokslo ir žinių diena artėja. Aišku, daug žmonių klausinėja vieni kitų, kaipgi vasara, kaip pailsėjot, ar pailsėjot. Ir na, dažnai bent jau man tenka sutikti žmonės, kurie skundžiasi, kad jie kažkaip šiuo metu vis blogiau ir vis mažiau pailsi. Psichoterapeutas, gydytojas Dainius Jakučionis su mumis dabar kitame ryšio gale. Sveiki, Dainiau. Sveiki. Ir mes pradėjom, taip žinot, susijungę, sakau, kaip jūs pailsėjot, jūs irgi taip ieškojot atsakymo tinkamo, taip, tarp taip ir ne kažkokio tarpinio. Kaip jūsų vasara? Darbinga, turbūt, kažkiek tai poilsio, nebūtinai sakyčiau, kad jinai labai buvo poilsinga, bet jinai nebuvo ir tokia per didelių darbų, nes vis tiek darbų sumažėja psichoterapeutams vasarą, nes žmonės atostogavo, tai tada ten konsultacijų skaičius sumažėjo, man konkrečiai mokymų irgi sumažėja skaičius, nes tiesiog vasarą nebeiksta mokymų, nes žmonės atostogavo, tai aš pats taip irgi nepersidirbau labai stipriai, nors vis tiek, dirbau, kad dabar jau ir kažkiek įsijęs. Aišku, jūsų darbas, galima palyginti tos mūsų darbus ir ne tik mūsų yra, sėk, mes nedirbam fizinio darbo, nekasam griovių, ne kažkokį tai, žinot, sunku ten statybose ar dar kažkur dirbam darbą, bet dirbam tokį daug sėdimą darbą, kontaktinį darbą, kaip dabar populiaru sakyt, kad tas toks darbas, kuomet yra daug įtampos, daug, sakykime, santykio su kitais žmonėmis. Aš pamenu, Urtė Neniškytę kalbinu ir jinai sakė, vat, pirmas dalykas, kuris jai ateina apie poilsį, koks patarimas, tai yra keisk veiklą. Jeigu tu dirbi, nežinau, vat, kaip mes, ir matai, kad jau persitempi, perdegi, nežinau, eik griovikas, eik bėgiot, eik dar kažką, tiesiog į fizinę veiklą, kažkokį kitą sugalvok, ir tai yra greičiausias smegenim būdas pailsėti, tikrai, Dainiau? Taip, tikrai. Tas čia senas labai metodas yra darbo poilsio režimas susideda iš to, kad jeigu žmogus dirba sėdimą darbą, statinį darbą, tai jam poilsis yra fizinis kažkoks, toks labiau ne darbas, bet kažkokie tai dalykai, ar tai yra fizinė veikla, sportas, kažkokie hobiai gali būti irgi fiziniai, kažkokie tai ten žmonės važiuoja dviračiai, pasivaikščiot, tikrai yra geras variantas. Tiem, kurie dirba fizinį darbą, jiem faktas, kad reikia to poilsio, kuriame jie būtų statiški, tai reiškia, jiem tikrai reikia pailsėti ir truputėlį gal kai kuriem ir pagulėti, ir nusiraminti, nes kūno resursai turi atsistatyti. Ir, man atrodo, visiems labai labai svarbu gerai išsimiegoti. Čia nesvarbu, ar dirbi fizinį, ar protinį darbą, labai gerai svarbu išsimiegoti. Ir čia netgi kasdieniai veikloje tas poilsis, nes jis vis tiek turi būti, mes kiekvieną dieną turim pailsėti. Šis kasdienį veikloje miegas yra labai nuostabus dalykas, jisai didelis labai vaistas yra. Ir tuo pačiu mes turim nieko neaukoti. Tai miego negalima aukoti dėl nieko. Galim karts nuo karto, bet su amžiumi turime, kuo vyresnis, tuo mažiau aukoti miegą tiesiog, nes tai labai svarbus dalykas. Susitinku eteryje, kada miego ekspertę kalbinau, tai ji pajokavo, kad dar dabar sutinka žmonių, su kuriais dirba, kuriuos galbūt konsultuoja, kurie giriasi, kaip jie daug dirba ir maždaug, o aš galiu tik 4 valandas miegot, aš galiu tik 6 valandas miegot. Matyti, ir jūs tokių sutinkat su pasididžiavimu sakančiu, kaip kokios mintis, kai žmogus pradeda džiaugtis, koks jis darbštuolis, darboholikas ir kaip jisai nesilsi ir kaip jisai čia, žodžiu, energingas visą pasaulį to užkariaus. Na, be abejo, tai nėra geras dalykas ir čia yra tik tai tam tikras labai mažas procentas, tam atrodo 1-2% žmonių, kurie turi genetiškai nulemtą kitokį resursų pasiskirstimą tų tokių visų fizinių, energetinių, kai jie gali mažiau miegoti. Visi kiti turi miegoti tikrai daug ir pakankamai giliai ir pakankamai daug miegoti, tai tos 7,5 valandos yra kaip minimum to miego. Ten viena naktis gali būti ilgesnė, trumpesnė, bet vis tiek vidutiniškai turėtų būti 7,5 valandos, čia jau toks yra bendras nutarimas.
Ir vėlgi, nu, priklauso nuo to į kokybę, negulėti lovoje 7,5 valandos, bet miegoti 7,5 valandos. Čia tai, kad aš nuėjau, atsigulėjau lovą ir ten 2 valandas vartaus ir negaliu užmigti, tai nesiskaito geras miegas. Čia yra tikrai svarbu, o žmonės, kurie dirba ir galvoja, kad daugiau nuveiks ir nudirbs darbų daugiau nemiegodami, tai jie vis dėlto turbūt save apgaudinėja dažniausiai, nes tokiu atveju jie tiesiog nemoka paskaičiuoti darbo kokybės. Jie skaičiuoja galbūt darbo apimtį, bet nebūtinai, kad darbo kokybė. Nes kokybė tikrai prastėja, tikrai ir jinai suprastėja. Nors žmogus gali ir galvoti visai kitaip, bet tikrai jinai suprastėja. Ir tų tyrimų yra begalė, čia nežinau, ar kam reikia dar įrodinėti, aš tai jau esu įsitikinęs, tiek tyrimų matęs, kad, nu, jau kaip apsiaksijoma koks nors, nežinau, matematika, geometrija, taip, čia jau nėra ką įrodinėti, žodžiu, žemė apvali ir tu čia galvos nedaužyk į sieną įrodinėdamas kitaip, bet aišku, žinių radio klausytojas, jis toks truputėlį kritiškas ir labai gerai skeptiškas, o man patinka tokie klausytojai, kurie iš karto netiki, bet jiem, o kodėl, sako, ar tikrai, tai vat vis dėlto, daktare, kaip jūs atsakytumėte klausimą, kas darosi, kai miegame, vat, kodėl tas miegas, jo funkcija tokia yra kritiškai svarbi, nuo ko jūs praktiškai pradėjot kalbėdamas apie poilsį gerą? Tai jeigu mes tiesiog žiūrėtume į paprastai miegą, mes turime kelias miego fazės, kurios ten pakaitomis vyksta mūsų miego metu ir pirmosios miego fazės dažniausiai būna tos vadinamas gilaus miego fazės, tai yra, kai žmogaus organizmas labiausiai ilsisi. Jis iš tikrųjų stipriai ilsisi tada, tiesiog, nu, gerai pasilsi. Ir tuo metu yra atsikratoma iš smegenų, yra išvalomas tam tikros medžiagos, atsikratoma tam tikrų, nesakyčiau, kad nuodingų, bet tiesiog nu, medžiagų nuosėdų kažkokių emocinių ir ne tik tai. Ir tokių, ir tokių, jo, nes tai yra tiesiog tam tikrų apykaitos produktai turi būti pašalinti tada. Antroje miego pusėje prasideda ta vadinamas toksai greitų akių judesių miegas irgi fazėmis tam tikromis, kur žmogus pradeda sapnuoti. Tai žmonės kažkaip labai prisimena tos sapnus iš tokių labiau rytinių laikų, nes ryte jie daug labiau sapnuoja. Ir ten, kai būna, sako, aš pabundu, sapnavau, kad staiga suskamba skambutis į mokyklą, ir aš nespėjau, ir jis įskamba, aš atrodo bėgu, nespėjau, tai pabundu, o čiagi žadintuvas skamba, ah, kad į kur. Tai vat, tokių yra, o jau per tą kitą fazę, tai turbūt ten yra ir atsiminimai sudedami į ilgalaikį atmintį ir kitaip formatuojami tie atsiminimai ir panašiai. Sapnuojat jūs, aš kartais sapnuoju, taip nedažnai, bet į savaitę. Tas 2 kartą, taip, plus minus. Aš rytais kartais būna, bet aš turiu tos rytinius sapnus, tikrai, kur aš tik kartais tokie būna, kur lygtis aš ir žinau, kad sapnuoju, bet taip vat vis dar atrodo, kad ne, bet gal čia tikrovė, tai tie būna tokie labai ryškus labai, kur jau tokie, kur kars nuo karto pasitaiko ir kur ten kažkur bėgi ir nespėjai kažko, tai ir kažkur tai kažko nesuspėjai. Tai vat man kartais tai tiesiog reiškia, kad aš nu, galbūt kažkiek tai nerimauju gyvenime. Ir jo, kažkokias baimės matyti išduoda iš pasąmonės, ar norus slaptesnius, ar ne tik slaptus. Aš taip kartais bandau tos sapnus pergalvoti, bet aišku, ne kiekvieną kartą, bet kažką jie matyti nori pasakyti mums irgi. Daktarė, vis dėlto mes pradėjom nuo to, kad poilsis, miegas, vat jūs apie jį paaiškinot svarbiausius dalykus, kad tai yra pamatas poilsio, bet grįžtant dar prie to mano klausimo, tokio slidoko, ar pailsėjot po vasaros ir kaip atpažinti save, nes ir jūs šiek tiek, va taip sakė, nu kažkaip taip sunku atsakyti iš vienu žodžiu, pavyzdžiui, arba vienu sakiniu, pailsėjai ar ne. Kaip atpažinti žmogui save, jeigu jis, nu nepailsėja, žinot, vat, kas išduoda, kad aš nepailsėja šiandien? Nu, čia jau šiaip geras labai klausimas, nes mes kažkaip esam nusprendę, kad, nu, jeigu yra atostogos, tai aš automatiškai per atostogas ir palisėsiu. Jeigu atostogos, tai automatiškai palisėsiu. Nesvarbu, ar savaitė, ar 2 savaitės, ar 3 savaitės, atrodo, lytis turėsiu palisėti. Bet nebūtinai, iš tikrųjų nebūtinai aš pailsėsiu per tas atostogas, nes ypatingai jeigu ten, nu, čia jau sakant, dar akmuoju į vaikų daržą, jeigu važiuoju su vaikais, tai nu, ten tiesiog yra, nu, perkeliama buitis į kitą vietą. Nu, ten
su jūros vaizdu, gal ar dar su kažkuo, tai tiesiog. Bet vis tiek ta pati buitis, vis tiek reikia paskaitos vaikus paaiškinti. Ta pati rutina, tas pats jo kelimas, jis valgio darimas ir taip toliau. Taip, vis tiek, nu tik, kad į darbą nereikia eiti. Bet reiškia, aš tada dirbu ilgiau auklė ir viskas, tai čia toks yra. Tai tada gali būt, kad tas polsis yra labiau dėl vaikų skirtas, kad jie pamatytų kažkaip tai patirtų. Nebent yra, nu jau taip šeima susigyvenu su tuo ir jie gali atsipalaiduoti labiau, mažiau konfliktiška būna tada šeima, arba ten vaikai yra ramesni, tai tada pasilsi žmonės tikrai. Kitu atveju mažiau. Dabar, kaip fiziškai pajusti tą dalyką, tai man atrodo, mes visi galim jausti kažkaip, kad mes pailsim arba nepailsim. Ir toks fizinis gali būti. Dažniausiai toks motyvacijos badas toks būna, nu, žinot, vieną dieną labai nori eiti darbo, kitą dieną ar dar kitą dieną kažkaip pat nelabai nori. Ir tada galvoji, kur čia šuo pakastas. Ir to poilsio tada paieškai, kad trūksta galbūt. Jo, tai mes skaičiuojam visą laiką pagal tokį vidinį nuovargį, tai yra irgi pagal norą eiti į darbą ir savo veiklą kažkokią tai vykdyti, tai mes dažniausiai žinoma, nu, skaičiuojam, kaip čia skaičiuojam, arba bandom pajausti viduje, nes čia neskaičia kažkokia, tai yra bet toks labiau jausmas, kiek aš esu pavargęs. Ir čia daugiau toks yra, tai vis tiek, kiek yra tos motyvacijos, kiek aš jaučiuosi fiziškai su savimi geriau, kiek aš turiu jėgų, kiek aš geriau, gerai miegu ir taip toliau, nes dėl per didelio nuovargio gali sutrikti vis dėlto, ir miegas tas pats. Ir tas jau palysėjimas, man atrodo, kad mes jaučiamės tiesiog žvalesni. Ryte atsikeliame ir atrodo, gera nuotaika, kur čia taip yra, kodėl man čia ta nuotaika gera. Yra žvalumas, yra didesnė motyvacija, yra tiesiog tokių... Produktyvumas visai kitas, sakykime, kažką. Gali būti, jo, bet čia priklauso nuo žmogaus dėl tas produktyvumas toksai, bet gali būti ir tas produktyvumas, bet man atrodo, tas toksai yra ir dar nusiteikimas. Tas toks atrodo, vat, nu, toks jausmas, kad, visai nori dirbti kažką tai. Arba visai man įdomu dirbti, visai aš noriu grįžti į darbą. Tai vat reiškia, kad aš jau esu toks kaip ir palisėjęs nuo darbo ir man visai įdomu vėl sugrįžti prie tų darbų. Kartais žmonė būna tas galvos lengvumas, tai yra vat lygtis toks yra, kad nu, lengviau galvoje, aš net nežinau kaip paaiškinti, bet toks yra vat kažkoks tai, kai jau žmogus yra stipriai nuvargęs įtampoje dėl tų darbų visokių sunkumų, ten tų resursų pasibaigė, yra pasirodo toks sunku galvoje, atrodo, aš noriu spręsti kažkokias problemas, bet negaliu susikoncentruoti. Ir po atostogų pailsėjus tikrai, arba pailsėjus, nematinai po atostogų, tas lengvumas jis atsiranda. Toks atrodo, kad aiškumas yra, lytis rūkas pasitraukia nuo smegenų ir aš galiu vėl aiškiai matyti gyvenimą. Tai tokie yra labai subjektyvus, jie yra turbūt ir objektyvus, šiaip yra objektyvių rodiklių. Jie tokie, nu, visą laiką ten klausimas, bet... streso tie rodikliai, pavyzdžiui, tai yra ten širdies variabilumas yra irgi skaičiuojamas pas žmonės, jeigu jisai mažėja, vadinasi, kad žmogus yra labiau stresuotas ir jam reikia labiau pailsėti, atsipalaiduoti, kad tas variabilumas padidėtų, tai yra dažnis tarp susitraukimų, tai yra trukmė tarp širdies susitraukimų, tai vadinasi, mes vadiname toks širdies ritmo variabilumas. Ir jis irgi gali parodyti streso lygį ir žmogaus pervargimą ir nuovargį. Pavyzdžiui, ten vat kalnuose aš stipriai, dabar labai stipriai nuvargau. Nu, labai fiziškai buvo žiūri didelis išsekimas ir turėjau dvi nemigos naktis, kurios labai prisidėjo stipriai prie nuovargio. Ir mano ta širdies variabilumas, jisai labai nukrito, labai nukrito žemai. Tai reiškia, kad mano širdis, jinai plakdavo greičiau ir dažniau, ir man neleisdavo pailsėti iš dalies, ir tada didesnis stresas jaučiamas. Ir tada vėliau, kai jau staiga mano resursai atsigaudinėjo, staiga tas variabilumas jisai padidėjo. Tai čia toks labiau, gal kartais labiau apčiuopiamas toksai momentas, ir laikrodžiai, žiedai dabar matuoja tą ir sako, va čia koks yra jūsų streso lygis, tiesiog tai pagal tą jie žiūri tą streso lygį. Tai čia kažkiek labiau apčiuopiamas, bet aišku, tai nėra kaip akmenyje iškaltas kažkoks tai rodiklis. Bet vis galima kažkaip tu juo pasivadovauti truputėlį. Aišku, nereikia labai, nu, kaip sakant, nieko nereikia 100% tikėti, nes kartais galime savo prisidaryti problemų, čia kaip ir su to miegu. Ne daktarais 100% nereikia tikėti. Šito aš negaliu pakomentuoti. Čia šitas, nesusilaikysi nuo šito atsakymo. Priminsiu Dainius Jakučionis, gydytojas, psichoterapeutas, mes kalbame apie poilsį ir daktare, vis dėlto ta
čia taip mandagiai vardin, skaitmeninė priklausomybė mūsų nuo visų mobilių įrenginių, ji tiesiogiai susijusi, va tai, ką jūs kalbate, šiek tiek ir su tuo dirglumu ir stresu ir nemiga kartais. Aš vienam amerikietiškam podcast'e čia vasarą klausiau, statistiką tik tai pristatė, kiek žmonių per 15 minučių nuo atsikėlimo patikrina savo telefoną, kiek žmonių naktį atsikėlę patikrina savo telefoną. Ir, nu, ten buvo procentais dabar 20, 30, 40, dar taip, sakykim, sąlyginai tokie procentai dar nėra ten labai jau 100%. Aš beje irgi priklausau tam 20%, kur atsikėlė per 15 minučių patikrina telefoną ir, nu, taip jau kažkaip pripratęs, tai į save irgi reikia taip savai kriziškai žiūrėti. Bet mane tiesiog ne tai, kad nustebino, bet beveik šokiravo statistika, kiek kartų žmogus į savo tą skaitmeninį įrenginį, kas jis bebūtų, planšetė, telefonas, dažniausiai telefonas, ar dabar tie visi išmanus laikrodžiai, kiek kartų per parą jis į jį pasižiūri. Kaip jums atrodo, vat, pabandy, jeigu jūs žinot šitą statistiką, tai dėkit ant stalo, bet nu, vat, kiek jūs duotumėt kartų žmogus pasižiūri, nes mane tai tiesiog iš ko tai išvertė. Jo, aš nežinau gal taip tiksliai, bet aš taip spėčiau, kad tai yra kažkur taip tarp, nu taip, nuo 150 iki taip 300 kažkur tai taip kartų pasižiūri. Mhm. Dainiau, statistika, bent jau amerikiečių sakė, 2300 kartų. Wow. Aš nepatikėjau, aš galvoju, nu, negi taip gali būti tiek ilgvat kartų, bet nu, gal mūsuose dar mažiau, bet ten yra jau kažkas tokio sunkiai virš supratimo, kaip mes sakom. Nu, jo. Aš noriu jūsų tiesiai paklausti, vat skaitmeninė priklausomybė mūsų ir poilsis. Tai labai stipriai susijęta, aš nu, mes, čia yra jau irgi sena ta tema, per atostogą skrolinti yra neįsilsėjimas. Kai kada gali kai kuriems žmonėms būti, bet man atrodo, tai jiems tai daugiau būna kaip pramoga, nes jie tiesiog nesinaudoja telefonu, tai jie per atostogą sako, nu, kas čia tokio įdomaus yra, nu, parodyk ten, ką nors. Tai gal jiem, bet čia vienintelė, bet daugumas žmonių, kurie šiaip jau kiekvieną dieną labai daug praleidžia telefone, ar su kitais ten tais įrenginiais, nors vis tiek visi dirba su kompiuteriais, tai dar šalia yra ir telefonas. Tai nepadeda. Aš taip sakyčiau, gal aš nesu matęs tų tokių tyrimų, ar yra koreliacijos tarp to, kiek žmogus naudojasi telefonu ir kiek jisai jaučiasi pavargęs, bet žinant tą teoriją, kad vėlgi naudojamasi telefonais ir socialinė medija ir tiesiog žiūrėjimas į dėl, ten, nežinau, sėkimas naujienų dar kažko, jisai su dopaminu susijęs. Ir dopaminas, kadangi išsenka, dopaminas vis tiek susijęs su motivacija daugiau tokia ir su motivacija ir tokio malonumo pajautimu. Tai vadinkim, jeigu dopaminas išsenka, tai vienaip ar kitaip motivacija sumažėja. Ir tada, jeigu man mažėja motivacija, mažėja pasitenkinimas, nes aš nieko nepadarau. Jei aš neturiu motivacijos dirbti, tai aš nejausiu pasitenkinimą tada. Ir čia irgi yra problema, nes tada, jeigu aš nejaučiu pasitenkinimą, aš apie tai galvoju, galbūt labai kritikuoju save dėl to, kad, nu, va, ir vėl praleidau čia laiką, galėjau kažką padaryti. Tas nepadeda, nu, palisėti protiškai. Fiziškai tai gal aš kaip prisėdžiu vietoje, bet protiškai, emociškai aš nepasilsiu, aš nenusiraminu. Aš vis tiek save stimuliuoju. Ir ta stimuliacija, jinai, nu, jinai sekina, jinai atima resursus, nors kūnas šiaip taigi ir nejuda, bet... Bet smegenis dirba, ir, o smegenis turbūt kiek ten sveria gal mažai, iki ten kelių kilogramų, bet sunaudoja energijos turbūt kokį ketvirtadėlį ir trečdalį visos, kurią mes... Jo, apie 20% energijos sunaudoja. Tai žodžiu, kažkaip tos smegenis aria vargšės. Jo, ir tuos įskiria, kaip jūs sakėt, visus hormonus ir taip toliau. Tai aš keli žmonės sutikęs, kurie... Beje, viena irgi kolegė gydytoja, kuri sakė, 3 savaitėm atostogauti, išvažiuoju į Skandinaviją ir išeinu iš skaitmeninio gyvenimo visiškai. Mhm. Nu, ten patikrinu per savaitę kartą, jeigu kas žino, taip, kaip mane rast, kam reikia, o kam nereikia, man nereikia. Ir aš tokių žmonių bent keletą vasarą sutikau, kurie su skaitmena jau pradeda tokį, žinot, nesakysi, kad į vienuolyną išeina skaitmeninį, bet kažkas panašaus. Taip. Tai tas gali būti irgi, ir tai yra tų tokių judėjimų, tai tas ta toksia detoksikacija, ten, nu, kaip čia, skaitmenė detoksikacija bandymas toksai nenaudoti tų. Ir aš manau, kad šiaip
tų tyrimų yra, kad žmonės geriau jaučiasi. Mažiau naudonasi, jie tiesiog geriau jaučiasi. Mažėja nemalonių jausmų. Jie tikrai geriau jaučiasi ir kiekvienas pabandęs. Dabar netgi kartais žmonės net nesusimasto, iš tikrųjų nesusimasto, kad jų nuotaikai gali daryti įtaką telefonus. Nes mes taip laikom ant tiek savaime suprantamą dalyką, kad mes tuo naudosimės ir visi naudojamės, kad mes net nepagalvojame, kad tai gali turėti įtakos mūsų kažkaip nuotaikai, ten suvokimui, ten nežinau, poilsio ar dar kažką. Mes tiesiog naudojamės ir viskas ir atrodo, kad tai yra normalu visiškai ir įprasta. Bet tai turi įtakos, kai mes, pavyzdžiui, nutraukiam ir nesinaudojam ir galim pamatyti tada, kokia yra situacija ir kai kurie nu, tikrai daug geriau pradeda jausti, sako, o kažkaip čia, aš turiu laiko savo atrodo. Nes šiaip tai porą valandų praleidžia tiesiog naršydami ten socialinius tinkluose, vietoj to, kad kažką tai savo malonaus pasidarytų. Nes tada, kai jie būna ekrane, jie, nu, jie nedaro kažko savo, jie tiesiog bukai naudoja tą socialinė medija ir nu, iš dalies, nu, mes visi čia esam priklausomi, šiaip dauguma, man atrodo, jeigu po kelias valandas praleidžiam ten, tai tikrai esam priklausomi, nors tai dar nėra tokia aiški diagnozė, bet galim jau bet turėti panašius simptomus. Negalim gyventi ir išgyventi, aišku, ir ypač na, gazdina į vaikų išžiūrėjimas. Taip. Mūsų, vat, kalbam ir apie sporto rodiklius, jie pakankamai žemi mūsų visuomenį ir, na, ir į kariuomenę atinkamų ten pusę per pusę sveikatai, jau nekalbant, sakykim, fizinį, bet net per tą kartelę praeina, tai yra reikalų, bet pabaikim vis dėlto, kiek tenka bendrauti ir su, beje, ir su medikais, vat, kuriuos čia jau apkalbėjom šiek tiek anksčiau, mokytojais, kiti va, kontaktinių profesijų, labai nu, daug kas skundžiasi tais perdegimais ir medikų, man atrodo, perdegimo rodiklis ten irgi viršyje 50% psichoterapeuto Laurinaičio yra tyrimai padaryti ir jie pakankamai tokie gąsdinantis, kad žmonės jaučiasi emociškai perdegę. Kaip atpažinti perdegimą ir koks būtų jūsų daktare patarimas pirmas vaistas nuo to, sakykim, jeigu jau pajauti, kad tu degi ir perdegi. Jo, tai pagrindiniai, ten daug tų yra, tiesiog čia skirtingi žmonės, skirtingi ten tą mastą, tas tradicinis toks kaip pasižiūrėjimas, tai visų pirma į perdegimą tokie trys tokios didelės grupės yra simptomų, tai yra emocinis išsekimas. Toksai, kur atrodo, nieko nenori, nieko negaliu, nesikelsiu iš lovos, man nieko nereikia. Rezultatų prastėjimas visiškai. Toksai, aš dirbu, bet kažkaip rezultatų nėra. Atrodo, vis bandau kažką nudirbti, bet rezultatų nėra, tai šitas. Ir trečias yra toksai ciniškumas atsirandantis, atsiribojimas nuo žmonių, noras būti tokiu sarkastišku, nors prieš tai aš toks nebuvau. Bet kai tai atsiranda iš naujo, tai yra bandymas toks, nu, ciniškumas labai toks pa žmonės. Lieka jokios empatijos, viskas dzin maždaug. Taip. Tai vat šitie trys tokie pagrindiniai ir jeigu, nu, jau nors vieną kažkokį tai pastebė, tai metas jie tada kažką daryti. Ir vis dėlto dauguma atvejų pagrindinė priežastis perdegimo, tai yra krūvis, darbo krūvis. Šia dauguma atvejų yra taip ir mes turim pirmu taikikliu žiūrėti darbo krūvį. Bet kai mes žinome gydytojus, nežinome mokytojus, darbo krūvis yra didelis ir nežmoniškas. Visos tos kontaktinės, socialinės profesijos, jos turi labai didelį krūvį, kuris yra per didelis tiesiog tas krūvis. Ir dabar, kai mes sakom, susimažinkit krūvį, gydytojai sakys, jo, bet tai mes negalim gyventi tada. Kaip mes gyvensim? Mokytojai sako, bet tai, kad neįmanoma susimažinti, nes tai yra daug labai mokinių, daug labai namų darbų reikia tikrinti, daug ten kontrolinių taip toliau ir vaikai išsekina šiaip jau klasę, o dar kiek lieka už klasės darbų, socialiniai darbuotojai irgi lygiai taip pat sako, ką jūs dabar norit. Taip, tai na, pirmas dalykas pagalvot apie krūvį ir ar tikrai taip. Jis yra toks, kurį tu gali pakelti. Iš esmės, taip. Ar tikrai yra jis toks. Kągi, ačiū Jums labai, dėkui už Jūsų patarimus ir apmąstymus. Poilsio tema, Dainius Jakučionis, gydytojas psichoterapeutas buvo Žinių radio eteryje. Ačiū, kad esat su mumis, ačiū, kad klausot ir ačiū, kad mokat pailsėti. Iki kitų susitikimų. Dienos klausimas.